Be galo džiaugiuosi mūsų šią maldos bendruomenę, kuri esame nuostabioje išlaužo tiesiog netoli Nemuno kraštų vietovėje. Tai yra nuostabus kraštai. Atrodytų, kad čia Lietuvos rojaus kampas, kuris supamas daugybės vandenų, taigi prieš maždaug 80 metų padarytų ir šiandien puikiai puoselėjimų tvenkinių. Yra pašventupis, kuris teka čia, kuris maitina dalį jų. Yra dalis Jesios upės, taigi šventupio upė ir Jesios upė, jos maitina vieną ir kitą šią nuostabiosios parapijos širdį, patį miestelį. Mūsų bendruomenė esame giliai susibūrę ir visi, kaip vienas kumštis, be galo visi mylime ir gerbiame, esame dėkingi gerbiamui seniūnui Tomui Skrupskui. Kartais mums atrodo, kad žmogus daug kalbėdamas daug daro. Tai mūsų šios dienos valdžios veidas. Mėlėji žodžiai, kaip žvirbliai, pagauktų juos, kad nori. Mūsų Tomas Skrupskas yra tas, kuris mažai kalba, o daug daro. Ir planai, kuriuos stebiu ir kuriuos darome drauge, jau beveik 3 metai yra be galo kryptingi ir jie duoda savo vaisius. Būtent šio žmogaus iniciatyva šiandieną mūsų išlaužas ir jau būtų savivaldybė žemė įvažiuojant į pirmo klebono Vytauto Gurevičiaus gatvę puošiasi lygiai tokia pačia stebuklingai Dievo motina, kuri yra kapuose, kurią restauravome beveik prieš 3 metus. Taigi, džiaugiamės ir trokštame, kad kiekvienas važiuodamas pro šį kraštą būtumėt sutikti stebuklingosios Dievo motinos. Be galo džiaugiuosi ir kaimų bendruomenė, kuri yra labai efektyvi ir mūsų parapijos patalpos šiandieną tapusios pilna nuosavybė parapijos, mes kuonuoširdžiausiai dalinamės visiškai draugystės teise. Yra maža paslaptis, kuri tampa vieša ir vakar pasidžiaugė Prienų meras, gerbiamas Vaicekauskas, kad mes esame laimėję dar pavasarį nemažą projektą respublikinį ir šią akimirką yra paskutiniai štrichai, kurie tikrinami Vilniuje ministerijose mūsų erdvės, kur yra šventorius apie bažnyčią. Takai, kuriuos atvažiuojate, kurie šiai dienai yra duobėti ir sunkiai, tokie sutvarkomi ir mūsų visa parko zona. Mūsų projektas yra laimėjęs 100% konkurse ir tai yra suma 100 000 eurų. Taigi mūsų brėžiniai, mūsų planai yra jau nubražyti labai senai, šią akimirką dar tikrinam, galvojame apie augalus, apie daug dalykų. Mano kaip kaimo klebono rūpestis visų pirma, kad šioje bažnyčioje būtų širdis, tai yra malda. Jeigu taip galima pasakyti, kuo kokybiškiausia malda. Be galo pergyvenu ir taip pat ruošiuosi Dievo žodžiui. Taip pat galvoju, kad vidus, kaip ir jūsų mėlėjai, širdis turi būti jie pirmiausiai gražūs ir švarūs, o išorė tegul ateina tada, kada bus jūsų galimybės. Mūsų ši bažnyčia prieš metus, lygiai prieš metus, pasipuošė naujomis restauracijomis spalvomis, naujų grindinių, mes su jaunimu nuo 15 metų iki 18-20 savo rankomis nuskutome tarybinių metų kreidas ir kaip matote sienos baltos, po 6 sluoksnių dar kai kur išlenda Tiškevičiaus dvaro spalvos, mūsų tai negazdina ir mūsų sienos jau nebepužoja drėgmėmis, nors kai kur dar matosi, taigi jos sveiksta. Mūsų rūsiai yra atpalaiduoti nuo tarybinių tinkų ir jie puikiai kvėpuoja, taigi esame sveiki kaip statinys ir be abejo vyksta, ačiū Dievui, nuostabi malda, dėl kurios ir tik dėl jos jūs čia atvykstate. Antras planas šio išlaužo Dievo dvaro, kuris jau yra notarų įteisintas, kaip išlaužo Dievo dvaras, taigi bendruomenė nauja asociacija. Ir
antras planas, kad būtų jums gražu aplinkoje, kad prieš šventasias mišes ir po jų, prieš santoką ir po jos, prieš krikštą ir po jo galėtumėte džiaugtis aplinką, nuostabiausiai sutvarkytą gėlėmis, fontanais ir kas kelia jūsų širdį į dangų. Trečias etapas, kuris numatytas šiai šventoviai rūsiai, taigi mūsų iščios, trokščiau, kad ten atsidarytų edukacinės erdvės, kad būtų visi, kurie norės šių bendruomenių nariai, kaip ir išlaužo žuvis, kaip miestelio istorija, kaip bendruomenės parapijos istorija, kaip liturginių rūbų ir bažnyčios istorija atsidarytų edukacinės erdvės. Ir būtų ketvirtas etapas galiausiai apvilkti bažnyčią naujų rūbų, taigi nuskusti jos susidėvėjusius sluoksnius ir taip pat galvoti, kad ji būtų graži paskutiniu etapu savo išorėje. Meldžiame, kad tai įvyktų, jeigu Dievas nori. Mūsų gyvenimai be išimties kiekvieno turime nuolatos spręsti. Šiandien yra Evangelija apsisprendimo. Jūs privalote daryti sprendimus ir kartais privalai pasirinkti ir neretai mes ieškome trečio sprendimo, trečio kelio, randame kitą išeitį. Žodis kompromisas. Kompromisas yra puiki gyvenimo dalis. Nuostabu, kad galime kartais sugebėti sutarti tarpusavį kompromiso dėka. Nepamirškite, kad kompromisas yra dalinė pergalė. Nes tavo ir mano nuomonė skiriasi, bet mes nesipykim. Yra tokių klausimų, kuomet negali daryti kompromiso, kuomet yra tu gali sakyti taip, arba ne. Stoji į vieną pusę arba į kitą, kitur yra bedugniai. Mūsų tauta prieš 30 gerokai metų nutarusi ginti laisvę. Ir mes patapome laisvi. Tai nebuvo kompromisas, tai buvo noras, tvirtas noras būti laisviems. Tai tautos valia. Mes kaip žydų tauta, kuri apsisprendusi už savo laisvę, eidami ketvirtą dešimtį esame dar dykumoje. Ir matome savo pažadėtas idėjas, žemę, turime vaisius, kažkas parneša žmogaus galvos dydžio vynuogių kekės, kaip Senajame testamente rašo. Ir visgi šiandien Jozuė surinka savo tautą ir šaukia seniūnus, viršininkus, teisėjus, prievaizdus. Kviečia visą tautą stoti Dievo akivaizdo, mėlyje. Cituoju. Jeigu jums nepatinka tarnauti viešpačiui, tai šiandien pasirinkite, kam jūs tarnausite. Dievams, kuriuos garbino jūsų tėvai anapus upės, amoritų dievams, kurių šalyje jūs šią akimirką gyvenate, o aš ir mano namai tarnausime viešpačiui. Nuostabu, tuo metu Dievo tauta, jau laimėjusi pažadėtą žemę, bet gyvendama dar pagoniškose apsuptyse, atsakė vienu balsu, to niekad nebus, kad mes pamestume Dievą, kad imtume tarnauti svetimiems dievaičiams. Mūsų Dievas yra viešpas. Mūsų ir mūsų tėvus jis išvedė iš vergavimo vietos. Taigi, mėlyjei, matykime didingus darbus, stebuklus, kuriuos dangaus tėvas daro mūsų šioje žemėje, Lietuvo žemėje, vadinamoje Marijos ir kryžiaus žemėje. Čia Dievas saugoja visus mūsų kelius, kuriais einame, plaukiame tarp Europos tautų ir keliaujame. Europa mums kaip sąjunga be galo didžiulį dangaus dovana. Nesumaišykite, mūsų visų sutarimas yra mūsų stiprybė. Kuo tauta mažesnė, tuo labiau turi susikipti rankomis, bet ne šeimos statusą ginti, bet ne savo kūno laisvę ginti. O kada yra priešas galingesnis už mus kaip mažą tautą? Europos Sąjunga reikalinga ne tam, kad pasakytų, kas yra šeima. Pribuskite,
Jūs žinote, kas yra šeima. Prie Biblijos dėkite konstituciją ir skaitykite ją. Gina kuo puikiausiai moters visas teises, gina kuo puikiausiai vaiko teises ir kitus dalykus. Mums ES būtina ta, kuri padės prieš priešą, kuriam esame mes persilpni. Yra būtent tokia idėja. Ir mes liekame, buvome ir būsime laisvi. Nuspręskime, kurioje pusėje stosime. Ir tai negali būti kompromisai, mėlyjeji, ypač valdžioje. Nedarykite kompromisų. Aš be galo žaviuosi lietuvių tauta. Tyliai sakau per šios ruporus. Man lietuvių tauta stipresnė negu net dvasininkyje, nes ji aiškiai žino tiesą ir ją gina, net mums per daug nelaiminant ir per daug nesimaišant jūsų tarpe. Mes švenčiame duonos ir žuvies padauginimą. Prisiminkite, kad šis stebuklas, kada Dievas uždyka pamaitina žmogų, perpasakotas 6 kartus evangelijose. Žmogus suprato, kad Dievas gali tave pamaitinti uždyka. Europa niekada nepamaitins tavęs uždyka, atbusk. Jėzus pabėga nuo savo žmonių, kurie po duonos padauginimo čiumpa ir nori jį padaryti žemišku karaliumi. Ar mes Dievą sekame dėl to, kad jis pamaitintų mano pilvą? Mėlieji, tegul būna kas kaip ko nori, sekdami Europos Sąjungą ir iškreipdami jos pirminę idėją. Europa yra būtina, mūsų tauta yra tauta, mums bendrystė yra mūsų stiprybė ir mes esame stiprus save išmaitinti, nepamirškite, prieš 40 metų vagonais ištisas naktis eidavo iš Alitaus mėsos fabriko ir kitų maistas į Maskvą ir Leningradą. Mes sugebėjome išmaitinti ne tik Lietuvą. Nebijokite, atvažiuokite išlaužą mūsų mėsos kraitenį pilną nuo pirmadienio iki šeštadienio geriausių mėsų. Pinigų tikriausiai užsidirbate, turite, mes duonos nestokosime. Lietuvio rankos yra visada dirbančios. Net mieste gyvenantis žmogus moka ir žino, kaip duona auga ir ką daryti. Vienintelė duona, kuri mus pasotins galutinai, yra Dievas. Tai Dievo sūnus Jėzus veda tave pas tėvą. Tai jis mūsų pagrindinė širdis ir mūsų variklis. Ir mano kaip kunigo širdis niekada nenurims, kaip ir jūsų mėlyje, kol netilsės pačiam Dievuje. Kas valgys duoną, kurią aš duosiu, sako Jėzus, gyvens per amžius, tai ne šiaip sau 3-4 valandom maistas. Daug šiandien ar sekančių Jėzumi ir be galo džiaugiuosi, mėlyje, kiekvienu iš jūsų esate didžiulė Dievo dovana, apkabinu kuo nuoširdžiausiai. Dalis iš mūsų gali pasakyti, kieti tavo žodžiai, kas gali jų klausyti. Jėzų apleidžia jo mokiniai, kurie tiek laiko sekė ir kada Jėzus atsisakė, taip įsivaizduokime, toliau dauginti duoną, palieka Jėzų. Mėlieji, mes turime daryti sprendimus, pasirinkimus, kai kada galite daryti kompromisus. Bet kai kada negalite likti nuošalyje, neturite teisės atsitraukti. Mes negalime atsitraukti. Jūs matote televiziją, skaitote internete ir ar stebuklas, kad šiandien per 23 metus mūsų žiniasklaida yra pačiam žemiausiam pasitikėjimo lygmenyje. Ne todėl, kad ji jums pataikautų, bet todėl, kad ji kalba ne tai, ką jūs matote. Mums visur būtina išminties, melskime Dievo išminties. Kiekvieną žodį sakydamas jums, rašydamas internete, nesu įspūdžio pagautas. Be galo daug mąstau, meldžiuosi ir ieškau tiesos. Man labai sunku suprasti, kas dedasi, bet visos pastangos Dieve, kad ta tiesa būtų manyje. Neapsirikite. Radę ant kelio, o gal ir ant stalo padėtą arklio buzulį, lietuviškai mėšlo gabalą.
nepulkite ragauti. Labai panašu į pyragą, neapsirikite. Evangelija kartais reikia imti pažodžiui ir neišvedžiokite baigę teologinės studijas, kai kada evangelija turi būti imama paraidžiui. Nediskutuokite. Kalbėkite apie istorinius niuansus, kultūrinius, etninius, bet kada kalba apie patį Dievą tautoje, tavo širdyje, tavo šeimoje, nediskutuok, Dievas yra tavo gyvenimo esmė. Tai ne diskusijų laukas. Jis vienintelis gali pasotinti tavo sielą ir duoti palaimą tavo kūnui. Nėra kitų dievų, neklupčiokite. Negali būti krikščionis, kuris tinka viena pusė, kita netinka, ar vienas metas tinka, kitas ne. Madinga ar nemadinga būti tikinčiu, visada be galo madinga. Krikščionybė nėra diskusijos objektas. Tai mano tikėjimas, aš tikėjimo niekada nediskutuoju, man 51 metai, neturėjau jokios nei tikėjimo krizės, nei amžiaus krizės. Yra be galo sunku įsileisti į krizę. Įsivaizduokite, turi nuostabiausią vyrą arba nuostabiausią žmoną ir sakai, po 30 metų, o gal kita gražesnė, o gal su kita geriau gyvenčiau, o gal su juo man būtų gyvenimas labiau pavykęs. Įsileiskite tokią abejonę, matysite, kiek kainuos jūsų prakaito laiko ir jėgų. Dievas mato žmonės, kai kurie jį palieka. Ir Jėzus atsirenka tie, kurie sekė 3 metus apaštalai ir į juos atsigręžęs sako, ar ir jūs norite eiti ir mane palikti, prašom, galite. Esame visi laisvi, visada esame laisvi. Prieš Dievą labiau negu prieš Lietuvos valdančiuosius. Esate laisvi prieš Dievą visada. Dievas nepribojo tavo jokios laisvės. Niekada. Tai tavo noras, tai tavo valia pasilikti arba išeiti. Imkime Petro žodžius, kuris atsakė už mane ir už tave. O kur mes viešpatie eisime? O kur mums rasti to šviesos? Kas mums duos tokią atvirą pasaulio valstybių, tautų, šeimos idėją? Jėzau, kas be tavęs mums duos tokį gilų žmogaus supratimą su jo pagarba kūnui, sielai, gyvybei? Viešpatie, pas kągi mes eisime? Juk tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Pabaigai popiežius Pranciškus. Kokia yra Marijos sėkmė? Marijos sėkmės paslaptis slypi būtent tame, kad jis save suvokia kaip mažą, kaip tą, kuri reikia dangaus pagalbos. Tik tie, kurie mano nieko neturi pas Dievą, gali gauti viską. Marija yra malonės pilnoji, būtent dėl savo nuolankumo. O nuolankumas yra mūsų tikėjimo pradžia. Labai svarbu turėti vargdienio dvasę. Tai yra suvokti, kad mums reikia Dievo. Tas, kuris yra pilnas savęs, juk nepalieka vietos Dievui. O tas, kuris išlieka nuolankus, leidžia viešpačiui daryti didžius dalykus. Marija, šiandien primena tau, mielasis brolis, sesė, kad Dievas tave kviečia į didžiulę savo šlovę. Tai ne šiaip savo gražų žodžiai. Tai nėra išgalvota laiminga tavo gyvenimo pabaiga, pamaldi iliuzija ar netikra paguoda. Tai yra gryna tiesa, gyva ir tikra. Dievo motina paimta kūnu ir sielai dangų. Švęskime. Švęskime, esame jos vaikai su meile ir viltimi, kad vieną dieną ir mes ten būsime su savo siela ir kūnu.